Just what is it that you want to do? Sveiki, šiandien vyksta Me Gusta Dance Camp kovos. Ar labai jaudinatės prieš lipant į sceną? Taip. Nu, yra jauduliukas, bet truputuką. Biški jaudinas. Kuk medalių turi namuose? Du. Du? Tai žiūrėk, gal šiandien dar vieną gausi. Kokios tavo nuotokos, kai tavo vaikučiai šiandien eis betlose kovoti? Jaučiu labiau jaudinas negu jie.